Mūsų tikriausiai pavasarinė tvarkos diena, už nugaros matyti Poršos kabą, nespėjom Visagino, tai planas B buvo visada... Mėlynasis bumperis, tasai. Paaiškinsiu, kodėl mėlynas bumperis. Pas mus bumperis būdavo visada pripjautas, kad mašinas elegantiškiau atrodytų, bet pagal techninį reglamentą negali tai būti. Tai va, todėl mes turime pripjautą bumperį nuimti ir uždėti normalų. Treniruotėms aš užsidedu pripjautą bumperį, nes, kaip sakant, jisai išlieka lygesnės. Nu, kaip bebūkime SG3 klasėje, turi mašiną būti gamyklinė, bumperis negali būti modifikuotas. Todėl jis yra toks žemas. Tai kaip mano, prie to pirmo grumsto, jisai taip iš karto tasai prie apatinė lūpa. Opa, palieka čatą. Nu ir va, tada jau tęsiasi varžybos, tada tu jį pripjauni, nes, nu, bamsas taip numatė, gamykliško, modifikuoti negalim. Tai va, uždaras tas, tai va, žodžiu, turim tokius va, klausimėlius ir pato važiuosime varžybas. Ir to jau reikia skrautis, šiandien trečiadienis, ta darbo diena. Kolektyvas prasideda kelionė mano į varžybas. Mašina pakrauta. Sėdėjau, galvojau dabar kraudamas mašiną, žiūrėjau į Porsche. Sekančią savaitę turiu paleisti Porsche pagaliau. Ar tai bus? Sužinosim. Jeigu variklis užsikurs, tada paleisim. Jeigu neužsikurs, jau taip, kaip Dievas duos. Bet važiuoju Visaginą. Važiuoju ne su Porsche, jie nepavyko. Bet čia neskundai, tiesiog ne visada gyvenime gaunasi taip, kaip tu nori, bet aš bent jau pamėginau. Kaip sakant, kas tengiasi, tas padaro, bet bent jau priartėjau tikrai gerokai link mašinos finišo. Dabar pabiškiu ruošim sportinį pasą, sportinis pasas, užkursim mašiną ir išvažiuosim į technikinę. Praeisim technikinę, tada testai ir planuoju testus daryti mineralyje, jeigu man pavyks, bet tenais būtų tokiam realiom sąlygom išmėginti. Visaginas. Ne pirmas kartas, smagi vietovė, aš visai labai mėgstu Ignalinos, Visagino, Zarasų apylinkės. Trumpas, lengvas ryto vlogas su Kasparu. Susirašėme dopelius, čia pastikrinom. Ir ačiū, kad tai nėra labai super įtemptas grafikas. Tai nebuvo labai daug streso, kad kiekvieną minutę reikia skaičiuoti. Lėkti galvot. Dabar lėkiam atgal pietus, apsirengsim, apsimausim, pastikrinsim ir mašiną visus dalykus ir kaupsime startui, nes man biškelį trūks miego, tai kavos, kasparėlis, kaip... Pasportuosim biškį, mankštiną ir važiuosim. Senus kavos išjudinsim ir bus viskas gerai, nes reikia mankštelę daryti, nes stuburai byra paralio, žinokit, labai stipriai. Paklausykit manęs, nes iš tiesų atradęs mankštą supratau, kad kaip galima gerai. Tai vat, jeigu bus jogos grupė ir pilates merginos, kvieskit mane, reikia mankštą daryti. Pirmas dopas. Pavažiuokim, pakaifuokim, ko čia mes susirinkom. I'm so excited. Du. 5, 4, 3, 2, 1, startas, 300, kairys 100, kairys 1, minkšta, 60, Tu, gerai. Kairys 1, 30, dešinys 4, sukasi. 120. Tramplinas kairė 40, kairys 1 plus. Tramplinas tiesiai bus gerai finiš. Ten, žinok, kartą minkštą buvo labai, labai. Ne, kaip supratai, vėl su galais važiuoti. Jo. Mes pradėjai atleidinėti gazą, gavosi biškį. Gerai, paėmės. Gerai. Kasparėlį, ar kas? Davai. 3, 2, 1, startas. 40, tramplinas 150, tramplinas 70, tramplinas kairys 2 atsargiai. Tenais tramplinas kairys 2 atsargiai. Kairys 3. Dešinys 1 per trampliną. Kairys 6. Jo, čia reikia grįžčiau į kalną minkštą. Gražiai.
Tramplinas kairys 2. Tramplinas dešinė 100. Pum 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 pum. Gerai. Gerai, čia dabar labai susidabdžiau bereikalingai po tramplino kairė. Po to kitą kartą kitaip važiuosiu. Neužskubėk labai, nes labai arti. Ojojo, čia dulkyčių gausim, ponas. Gali būti. Ir man sakau, neužskubėk, nes kad negauti baudos. Jis labai arti šitas pastatytas. 3, 2, 1, startas. 300. Kairys 1, 100. Tramplinas dešinė 200. Šimtas, kairys 1, 300. Kairys 3 minkštas, kairys 3 kliučiai minkštas. Kairys 1, 30, dešinys 4, sukasi. 4, sukasi. 120. Tramplinas kairė 40, kairys. Į kairį 3 ilgas. Du šimtai. Tramplinas tiesiai. Gerai. Daug geriau pravažiavom. Much more better, baby. Much more better. Toj, vienoje tik vietoje kažkas plaukasim po. Bet šiaip visumoj labai normaliai. Gal minkštus trasos taip užnešim po. Dvi, viena, startas. 40, tramplinas 150. Dešinys 2, 30, tramplinas 50. Kairys 1, kairys 6 kalną. Minkšta. Išlaužiam. Ane? Na, išlaužiam pausai. Ai, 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 ai. Tokį ratą skalę pusašį ir viso, su dializa. Tai skyla pusašį, lūžo? Iš karto va, čia buvo bunkštis. Jo, tai va, buvo girdėjau, jis sako. Išsigazavo, žinai, ir viso. Nelabai smarkiai pergyvenam, bet vis tiek kabina, žinai. Gerai važiavusi. Rally 2? Ne, dabar va, tai va dabar galvojam, va, svarstam. Tikriausiai važiuosim Rally 2, tai ką, atvažiavam, pasiniruosim dar. Visą dieną pusašį turim. Tai važiuojam, dabar lauksim, kol kas į servisą partiems, čia geras klausimas. Aš iš čia buvau partiems. Šios dienos ralės finish, va taip. Ačiū už pagalbą Kamiliai, Pauliakui. Nu, nors mechanikams būnam patogu dabar bus taisyti vienulį maištą. Nepasisekė. Dėja, fansas lūžo viduje reduktoriaus. Ir jau man toks dalykas yra buvęs, aš susidėjau tvirtesnius, bet tiesiog gal mano kaltė, aš tiesiog galbūt per greitai važiavau į posūkį, taip jinai ant tokios rūkštumų viso įskambinau ir gavosi tiesiog, kad jie atsirėmė į provežą ir buvo kaukšt. Kaip ir neišlikiu už trasos, o tiesiog pačiu per stipriai atsirėmė į provežą. Nu ir buvo gal tiek, kad tai reikėjo jam. Abidna, nu, koks į sportas. Šiame turėjau jau 3 finišus, tai va ketvirtas, kokias 25% nefinišavimo šiemet. Tai bandysiu remontuotis važiuoti toliau. Tai va, užbaigiant video vlogą, noriu pasakyti jums dėkui tiems, kurie stebėjote, kaip mes gazavom, tie, kurie palaikė, tie, kurie prisidėjote. Didelis dėkai. Tikrai daug
paramos gavome. Daug klausimų, kodėl ne su Porsche. Ja. Tai ne viskas galvas taip, kaip norim, bet nevenskim puslapio atgal. Gyvenkime ateitimi ir galbūt ateis šviesus rytojus. Porsche'as bus paruoštas, važiuosim, duosim vaizdu. Ja, tikrai duosim, kad vaizdu duosim, tai faktas. Bet pasidžiaugime tuo, kad tempas buvo geras, Kasparas sakė, kad ir jo, su manim galima važiuoti. Važiuosim, rūkščiai. Tai va, spaudžiam patinka, pasidalinam video ir jūsų karma jums padėkos. Ir Ivanulė, spaudžiam svaiką.